Gerą antradienio pavakarę ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Tarpusavyje susitiks Vilniaus ryto ir Panevėžio Lietkabelio komandos. Kaukės turime, šmikukai paruošti, šviežinti. Veikia. Sveiki. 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 Labą dieną. Ačiū. Bravo. Tu geriausias visą laiką, geriausiai filmuoti. Šnekutės, dirbam, pasiruošiam darbą. Sėmės. Sėmės. Gero darbo. Gero darbo visiems. Good luck. Good luck. Good game. And jersey in short, okay? Lysta Ivanas buvo, bet nepavyko surengti greitų tos kontratakos. Nu, treneris ir numetė pasą, bet jį aiškiai nustumė dviem rankų. Tai pasą švilpsi čia? Tai pasą. Numetė pasą, bet aiškiai nustumė. Treneris, žiūrėkit. Taip nepradedam, gerai? Biškelį valdykit savo. Buvo draugiškas, dabar jie norėjo žingsnių ir dabar jie gaus įspėjimo. Ai, paduosi? Taip. Ai, okei. Okay, jau jie tą supratė. Tai tu pats duok tada įspėjimą, aš jį paimsiu tuos tada. Okay? Gerai. Aš kitoje pusėje. Nu, žinot, kaip fanai biškelį reaguojam, tai žiūrėkit. Jo. Gerai, ir visas suolas ir jūs. Ir netgi jūsų menedžerius. Okei? Okay? Jau nusiraminsiu. Jo, viskas okei. Porą minučių nusiraminsiu. Nelengva situacija buvo. Please remember about the screen. Okei? Okay? Okay. And second one, on the post. Yep. If he will push you, yes. I will call a foul. Okay. But and if you will use the elbow, okay. I will call a foul. Yes, yes, yes. Okay, agree? Yes. Šiek tiek po krepšį norėčiau mažiau tų visokių gapinimų su šonku. Iš kelių švariau aš noriu. Ir jiems pasakiau tą patį ir tau pasakiau. Gerai, okay. Okay, palik. Paduok man galima. Gerai, dabar keičiam kameras. Liečia tą liniją. Liečia aiškį liniją. Noriu pradėtis, flip kertus visada prieš priimdamas daro tą stumimą. Gerai, atkėlėsim dėlėsim. Ačiū. Su viena ranka viskas ok, bet jis su dviem ranka. Varbo, jeigu taip daro, bet ačiū atkėlėsim. Pauliau, ateik prašau pas mane. Pats supranti, gerai, man reikia, kad tu nusiramintų. Aš tikrai nenoriu, žinai, priskirti su... Bet ten, žinau, nežinau, ką tu ten lietė, bet ten grynas stogas yra. Coach, this is too much, okay? Official warning, correction. It's too much, too many emotions. Ačiū. Broly, lėkimus tarpo. Ką? Broly, lėkimus tarpo. Rūdinai. I cannot let you play like this. Sorry. Pažanga yra įkaklų, šaltūnės. Martinai, paklausyk, gerai? Aš iš tos pusės nemačiau, tikrai, nemačiau. Tris kartų žinė. Every time pull my hand like this, Just tell me, did you touch him or not? Huh? This moment. Did you touch? He pull my hand on like... Okay. Be careful. Yeah, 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 okay, but keep... Hey. Don't do that. Argeri, mes vargysim. Sėdam, gerai vyrai, sėdam, visi sėdam. Sėdam irgi, tai? Gerai, dabar žiūrėkit buvo, džembolas. Ir 24 nesportinė viskas. Ir 24 nesportinė, ne? Tokio nieko nėra. Ryto 24 nesportinė, 2-1. Ačiū, nepyk, jeigu nepamatėm. Ne, viskas gerai, pasipėčiau. Po nieko, viskas gerai. Sėkmės finalo ketvirtį. Ačiū labai. Ačiū, nuraminimo greitesnį.